esminiai dalykai, kuriuos mums reikia žinoti savo tikėjime. Reikia juos išpažinti, jų reikia laikytis. Pirmoji tiesa, kurią noriu priminti mums visiems, yra tai, kad šita visa mūsų regima pasaulė, o taip pat ir tai, ko mes neregime, bet kartais jaučiame, kad tai egzistuoja, visą neregimą ir regimą pasaulį sukūrė Dievas. Laiškas Hebrajams 11 skyrius 3 eilutė. Pasiklausykime, kas yra apreikšta ten. Tikėjimu suvokiame, kad pasauliai buvo sutverti Dievo žodžiu. Būtent iš neregimybės atsirado regima. Taigi, aiškus teiginys. Dievas savo paties valia, savo paties sprendimu ir savo žodžiu sukūrė visą, ką mes matome ir nematome. Visų pirma, atsirado tai, kas yra neregima, o mūsų fizinės pasaulis yra jau kaip išdava to, kas yra sukurta neregimybėje šitame dvasinėme pasaulyje. Ištrauka iš laiško Kolosiečiams, 1 skyriaus 15-17 eilutės, prašau. Jis yra neregimojo Dievo atvaizdas, visos kūrinijos pirmagimis, nes juo sutverta visa, kas yra danguje ir žemėje, kas regima ir neregima, ar sostai, ar viešpatystės, ar kunigaikštystės, ar valdžios, visa sutverta per jį ir jam. Jis yra pirma visų daiktų ir visa jo laikosi. Amen. Visi, kurie klausotės, sakykite amen. Šitose eilutėse, laiške Kolosiečiams 1 skyriui 15-17 eilutė, jūs turėjote išgirsti tiesą, kad Dievas ne tik tai sukūrė šitą pasaulį per Jėzų Kristų, bet Dievas jį ir išlaiko. Kol brolis Darius suras 1 Korintiečiams 15 skyrių, paskaitys mums vėliau šiek tiek, aš dar noriu pasakyti tai, kad kaip mes savo protu galime pamatyti tiesą, kad pats Dievas šiuo atveju apreiškimo dėka, sakome, per Jėzų Kristų išlaiko visą. Atsakymas yra. Jūs tikriausiai žinote, kad niekas neegzistuoja be energijos. O energija, jinai iš kažkur turi ateiti. Net ir mes, va šiandien dieną gyvendami savo kasdieniniam gyvenimui, turime energijos semtis iš maisto šiuo atveju. Mes valgome tam, kad turėtume jėgų triūsti. Bet nežiūrint maisto, mes turime energiją gyventi, kuri ateina mums iš praktiškai nežinimo šaltinio. Kodėl mes esame gyvi? Kodėl mes ryte atsibundam? Iš kur ta gyvenimo jėga, ne tik pas žmonės, bet galim pasižiūrėti į augalus, galim pasižiūrėti į gyvūnus. Net ir įdomus dalykas toks, ar esat pastebėję, kad dirbožėmis, juoda žemė, slepia savyje tam tikrą gyvybę. Įdėjai sėklą į žemę ir jinai suveikia sėklą tokiu būdu, kad ta sėkla pradeda judėti, pradeda vykti kažkas. Neįtikėtinas dalykas, ar esat pagalvoję. Juodžemis turi gyvybės, fantastinės kažkokios paslaptingos gyvybės savyje. Ar tai yra stebuklas ar ne? Mirusi, palaidojai, kaip grūdai žemė. Kol kas mes nematome, kad iš to kažkas išauktų, ar ne? Bet Viešpats užsimena, sako, žmogaus šiandieninė mirtis, šiandieninio kūno mirtis ir palaidomas žemė yra kaip sėklos padėjimas į žemę. Ateis metas iš to kažkas išauks. Bet čia kita tema. Taigi, ta energija, kuri reikalinga gyvybei palaikyti, visą tai ateina iš Dievo. Ir jeigu mes turim bent šiek tiek blaivaus mąstymo, mums tenka tą pripažinti. Kita tiesa, kurią noriu kartu su jumis apžvelgti, yra tokia. Kita tiesa yra tokia. Dievas sukūręs visą, ką mes matome ir nematome, žino šitos kūrinijos, šito sukūrimo tikslą ir paskirtį. Jisai žino visą tai. Ir dar didesnė Dievo malonė ir netgi tam tikras yra stebuklas tas, kad šitą tikslą, viso sukūrimo tikslą, visos žemės planetos ir žmonijos istorijos gyvenimo tikslą, Dievas iš savo malonės atskleidė tiems, kurie nori tą tikslą sužinoti. Visą tai mes turime iš Dievo tikėjimo. Pasiklausykime apie kūrinijai skirtą į tikslą. Laiškas Efeziečiams 1 skyrius 9-10 eilutės. Paskelbdamas mums savo valios paslaptį pagal savo palankumą, kaip nusprendė savyje,
kad laikų pilnatvė atėjus galėtų suvienyti Kristuje visą, kas yra tiek danguje, tiek ir žemėje. Amen. Prieš tai, ką sesuo perskaitė prieš šitą citatą, seka tokie žodžiai, kad pats Dievas, jisai pašaukė mus, pats Dievas jisai apdovanojo ir pats Dievas mums atskleidė savo valios paslaptį. Ir kokia yra Dievo valia visai kūrinijai? Jūs ką tik girdėjote? Jeigu negirdėjot, Giedrė paskaitys dar kartą. Paskelbdamas mums savo valios paslaptį pagal savo palankumą, kaip nusprendė savyje, kad laikų pilnatvėje atėjus galėtų suvienyti Kristuje visą, kas yra tiek danguje, tiek ir žemėje. Amen. Koks yra Dievo tikslas visai kūrinijai? Suvienyti. Ką su kuo suvienyti? Aš jaučiuosi, kad pagavau jūs truputėlį, ar ne? Yra nelengva atsakyti, kas čia su kuo, ką nori suvienyti. Todėl pasakysiu garsiai. Dievo tikslas kūrinyje yra suvienyti ją su savim arba priartinti visą kūrinyje prie savęs. Dar viena ištrauka. Pirmas laiškas korintiečiams, 15 skyrius, 22-28 eilutės. Pasiklausykite. Arba skaitykite kartu su broliu Dariumi. 15:22-28. Kaip Adome visi miršta, taip Kristuje visi bus atgaivinti. Tačiau kiekvienas pagal savo eilę. Kristus pirmasis, vėliau priklausantis Kristui jo ateimo metu. Po to bus galas, kai jis perduos karalystę Dievui Tėvui, sunaikinęs visas kunigaikštystės, visas valdžias ir jėgas. Nes jis turi valdyti, kol paguldys visus priešus po savo kojomis. Kai paskutinis priešas bus sunaikinta mirtis, nes jis visą paklojo jam po jo kojų. Bet kai jis sako, kad visą paklota, tai savaime suprantama, kad išskyrus tą, kuris jam visą paklojo. Kai jam bus visą pajungta, tada ir pats sūnus nusilenks tam, kuris viską jam pajungė, kad Dievas būtų viskas visame kame. Ar išgirdote, koks yra Dievo tikslas visai sukurtai kūrinijai? Koks tikslas? Daro paskutinį sakinį, dar kartą paskaityk. Kad jam bus, kai jam bus viskas pajungta? Kai jam bus visa pajungta, tada ir pats sūnus nusilenks tam, kuris viską jam pajungė, kad Dievas būtų viskas visame kame. Norėjau, kad išgirstumėte tai, kad Dievas atskleidžia mums visiems per savo šventąją dvasę, per savo šventąjį žodį. Visos mūsų matomos ir gyvenamos kūrinijos tikslas yra vienybė su Dievu. Šiuo atveju visos kūrinijos priartinimas prie Dievo. Galutinis sakinys išreiškia labai aiškiai šitą tiesą, kad Dievas būtų viskas visame kame. Dievo ir tikslas kūrinijai yra taip vadinamas kūrinijos pašlovinimas. Kas lankotės pas mus trečiadieniais pamaldose, turi žinoti arba atsiminti, ką reiškia žodis pašlovinimas. Pašlovinimas reiškia tam tikras pagyrimas ir esmės atskleidimas, arba bent jau kažkurios vienos savybės atskleidimas mūsų gyvenamojo laiku, kaip mūsų kaip žmonių. Bet iš esmės ateityje kūrinijos pašlovinimas, taip? Kūrinija atsivers visų savo grožio, kurį Dievas yra ją sudėjęs. Ir kūrinija atvers visą savo esmę, kuri dabar mums yra nematoma. Tai yra tikslas kūrinija. Dievas visą kūrinyje priartins prie savęs ir ją pašlovins. Kadangi Dievas visą sukūrė, tai jisai turi tikslą ne tik tai kūrinijai, bet ir žmogui. O koks yra Dievo tikslas žmogui? Koks yra Dievo tikslas tau? Noriu, kad vėl pasižiūrėtumėm keletą ištraukų. Laiškas Efeziečiams, kas turi atsivertęs laišką Efeziečiams, pirmos skyriaus 4 eilutė, broli Dariau, laiškas Kolosiečiams, 1 skyrių, 21-22 eilutė. Laiškas Efeziečiams 1:4, išklausykime, prašau. Mūsų išrinkdamas jame prieš pasaulio sutvėrimą,
kad būtume šventi ir nekalti meilė jo akivaizdoje. Laiškas Kolosiečiams 1 skyrius 21-22 eilutė. Taip pat ir jūs, kurie kadaise buvote svetimi ir priešiški savo protuose piktais darbais, Dievas dabar sutaikino mirtimi jo žemiškajame kūne, kad pasirodytumėte jokise šventi, tyri ir nekalti. Amen. Mėlėjai, koks yra Dievas? Viena iš jo savybių, ar ne? Šventas. Ką jisai sako apie tikslą žmogui? Žmogus turi būti šventas. Apie Dievą yra sakoma, jame nėra nuodėmės, jame nėra neteisybės. Koks tikslas yra žmogui? Sako, tu turi būti nepeiktinus. Tai reiškia, be nuodėmės, be neteisybės savyje. Taigi, Dievo tikslas žmogui, jis yra labai panašiai išreiškiamas kaip ir visai kūrinyje. Visa kūrinyje turi būti priartinta prie Dievo ir pašlovinta, tai reiškia, neturi kūrinyje likti blogio. Taip ir žmogui yra sakoma, žmogus turi būti padarytas šventu, turi būti padarytas nepeiktinu, išmokusiu mylėti taip, kaip Dievas myli, taip, kaip Kristus myli. Taigi, koks tikslas yra kūrinyjei? Jos priartinimas prie Dievo ir pašlovinimas. Koks tikslas yra žmogui? Jo priartinimas ir pašlovinimas, kuris išreiškimas kitais žodžiais, padaryti žmogų šventu, padaryti žmogų nepeiktinu, padaryti žmogų tyru, švariu, mylinčiu. Ir pats kūrėjas rūpinasi, kad šitas tikslas būtų pasiektas. Jis daro visą, kad šitas tikslas būtų pasiektas. Kaip mes skaitėme, Kristus išlaiko visą, savo galybės žodžiu išlaiko visą, teikia visam energiją ir gyvybę. Galima šitą dalyką pavaizduoti tokį pavyzdį, kurį kai kurie iš jūsų girdėjote vakar. Kada žmogus sukuria kažkokį aparatą, tam, kad sukurtum kažką, žmogui tenka nemažai padirbėti. Visų pirma, sugalvoti, paskui suplanuoti, paskui nubraižyti, paskui galų gale realizuoti, kada tas daiktas yra padaromas. Ar esat matę žmogų, kuris kažką tai darytų, o paskui visiškai tuo padarytų dalykų nebesirūpintų? Nu, mažiausiai iš žmogaus sukurtų dalykų rūpesčio reikalauja paveikslas koks nors nutapyti, ar ne? Kai kurie iš jūsų turite namuose, ar tai nuotraukas pasikabinę ant sienų, ar tai paveikslus, ar daug jie reikalauja rūpesčio? Amen. Net jeigu ir nedaug tesirūpinam, bet bent jau kažkiek tai dėmesio skiriame net ir tam, kas nėra mums be galo svarbu. O ką jau kalbėti apie kokį nors automobilį? Būtų stebuklas, jeigu žmogus daug dirbtų, stengtųsi, braižytų, galų gale pagamintų automobilį, paskui numestų jį pakeliai ir sakytų, ai, čia man visiškai nesvarbu. Tai kodėl tai daug stengiasi, tik daug dirbai? Nu, šiaip man tiesiog buvo malonu dirbti. Čia būtų labai keistas žmogaus mąstymas, ar ne? Dievas nėra keistas. Jeigu jau Dievas kažką sukūrė, tai jisai sukūrė tikslingai ir rūpinasi tuo, kas yra sukurta. Rūpinasi tuo, kad tai, kas jo sukurta, pasiektų ir įgyvendintų jo paties duotąjį tikslą. Šitą dalyką mums tiesiog reikia žinoti, šito pasitikėti, šitaip vertinti pasaulį ir gyvenimą. Antra tiesa, kurią noriu pabrėžti ir kartu su jumis peržiūrėti, yra tiesa, kad Dievas viską valdo. Dievas viską valdo. Raudų knyga, Jeremijo raudos, 3 skyrius, aš pats pacituosiu, brolis Darius atsiveras Mato Evangelijos 10 skyrius, 28-31 eilutė. Jeremijo raudų knygoje 3 skyriui 37-38 eilutės yra pasakyta. Kas gali sakyti, kad įvyksta ir tai, ko Viešpats neįsako? Ar ne iš aukščiausio burnos ateina, kas gera ir kas pikta? Štai tu praturtėjai. Štai tu netikėtai ėmėjai ir laimėjai loterijoje, kas praktiškai yra neįmanoma. Kino tai sprendimas ir dovana?
Štai tave atleido iš darbo, tu netekai pajamų, likai be pagalbos, be vilties, galų gale dar susirgai. Kieno tai sprendimas ir valia? Noriu dar kartą paskaityti. Kas gali sakyti, kad įvyksta ir tai, ko Viešpats neįsako? Ar ne iš jo burnos išeina kas gera ir kas pikta? Pasiklausykime Mato Evangelijos 10 skyrius 28-31 eilutes. Nebijokite tų, kurie žudo kūną, bet negali užmušti sielos. Verčiau bijokite to, kuris gali pražudyti ir sielą, ir kūną pragare. Argi ne du žvirbliai parduodami už skatiką, ir ne vienas iš jų nekrinta žemint be jūsų tėvo valios, o jūsų net visi galvos plaukai suskaičiuoti. Tad nebijokite, jūs vertesni už daugybę žvirblių. Amen. Ką Viešpats sako? Iš šitų eilučių galima dalyti keletą išvadų. Dievas žino ir jis žino viską. Dievas pažįsta jūs asmeniškai. Ir pažįsta jūs tobulai. Ir pažįsta jūs ne tik fizinio kūno, bet ir dvasia. Pažįsta mintis. Ir dėl to mes galime būti drąsus. Ar girdėjo? Jėzus sakė, būkite drąsus. Jūs esat žymiai vertesni už paukštį arba kažkokį gyvūną. O ar paukštis turi kažkokią vertę mūsų gyvenime? Turi? Ar gyvuliai kokie nors, kurie laksto po miškus ir kurios žmonės ruošiasi iššaudyti, va 80% šernų, pavyzdžiui, Lietuvoje sunaikinti. Ar šernas turi kokią nors reikšmę ar neturi? Sieroj labai iškalus. Čia irgi pamastymas truputėlį, toks truputėlį linksmesnis nukreipimas, kad jūs neužmigtumėte besiklausydami mano balsą. Iš tikrųjų, galbūt yra sunku įvardinti, bet be paukščių greičiausiai žmonija patirtų didžiulių nuostolių. Bet kurios rūšies gyvūnų žmonija patirtų didžiulių bėdų ir nelaimių. Vienas žvirblis pats savaime, galbūt jis neturėjo jokios reikšmės. Bet jeigu dingtų visi žvirbliai žemėje, o tai žmonija pajustų, dingo žvirbliai. Jau bėda. Taigi, mes galime būti drąsus, nes mes žymiai vertesni esame už paukščius ir gyvūnus. Taigi, Dievas valdo. Dievas valdo tai, ką yra sukūręs, reiškia, jis valdo visą kūrinyje ir mūsų pačius. Kokiu būdu? Yra du esminiai dalykai. Visų pirma, Dievas žino, Dievas pažįsta. Ir antras dalykas yra, Dievas imasi veiksmų. Žino ir veikia. Du dalykai. Labai panašiai kaip tėvai. Ką daro tėvai savo vaiko atžvilgiu? Pirmas dalykas, ką tėvai daro, tai stebi savo vaiką. Stebi, prižiūri jį. Ir kada reikia, imasi tam tikrų veiksmų. Tėvai irgi tą patį daro. Jie žino ir imasi veiksmų. Ir kokių veiksmų Dievas imasi žemėje tam, kad būtų pasiektas jo tikslas kūrinyje ir žmogui. Jis tų veiksmų imasi tarsi dviejų rūšių. Dievas valdo dviem valdymo būdais. Vienas iš jų yra galimas įvardinti kaip visuotinis arba bendras valdymo būdas. Kitas yra asmeninis arba konkretus valdymo būdas. Noriu keletą minčių pasakyti apie tuos du būdus. Visų pirma, apie bendrąjį valdymo būdą arba visuotinį, taip vadinamą, valdymo būdą. Dievas rūpinasi viskuo ir visais iš karto. Pavyzdys galėtų būti, kaip Dievas veikia štai toks. Tarkime, įsivaizduokite darbininką, kuris dirba kažkokioj gamyklai. Tarkime, prie staklių. Jisai kiekvieną dieną ateina ir jam kažkoks viršininkas duoda nurodymą, kokias detalės daryti, kokį darbą atlikti, kokią užduotį įgyvendinti. Jis pats nesprendžia, kažkas jam liepia tą padaryti. Vieną gražią dieną darbininkas ateina, o jo vadovas artimiausias sako, pereik prie kitų staklių, darysi kitą darbą. Ar darbininkas gali ką nors pakeisti? Jis eina prie kitų staklių ir daro kitą darbą. Galų gale vieną gražią dieną gali būti taip, kad darbininkas gavo atleidimo lapelį, gavo gražią gerą išmoką, bet buvo atleistas iš gamyklos.
Ar jis gali ką nors pakeisti? Kas viską valdo? Netgi ne brigadininkas, ar ne? Viską valdo, visos įmonės dalykus žino ir supranta, kaip kas vyksta ir ko reikia. Direktorius, tas, kuris sėdė aukštai ir yra labai gerbiamas ir kartais jau yra bijomas, ar ne? Direktorius duoda nurodymus. Darbininkas gali būti net nematęs direktoriaus niekada. Ir vis dėlto gali gyventi dirbdamas, gaudamas atlyginimą, džiaugdamasis, už premijas dėkodamas direktoriui ir sakydamas, geroj įmonėje dirbu, bet paties direktoriaus gali net nepažinti. Panašių būdų yra mūsų žmonių gyvenimas ir Dievo santykis. Dievas viską valdo, o žmogus gyvena nuo priežasties iki priežasties, nuo atsitikimo prie atsitikimo, net nesuvokdamas, kad visi dalykai yra valdomi direktoriaus. O kas yra mūsų direktorius? Kitas pavyzdys, kur noriu pasakyti, iliustruojantis pavyzdį, kad Dievas veda visą į savo numatytą į tikslą. Įsivaizduokite galingą upę tekančią kažkurioje žemėje. Upė teka iš savo ištakų ir turi savo pabaigos tam tikrą tašką. Ir dabar toje upėje įsivaizduokite gana didelę erdvę valtį. Ir ten be abejonės gyvena toj valtyje arba plaukia žmonės. Ta valtis turi pakankamai daug erdvės asmeniniams žmonių sprendimams įgyvendinti. Valtis gali laikytis vieno kranto, gali perplaukti į kitą krantą, gali sukti ratus toje upėje, gali sugalvoti ir kurį laiką plaukti prieš srovę, bet ar valtis gali pakeisti upės tekėjimą? Ne. Panašių būdų yra ir su žmogum. Dievas žmonijos istorija veda į savo numatytą į tikslą. Ir visame tame, kas vyksta, žmogui yra palikęs pakankamai plačią sprendimų laisvę. Žmogus gali dalyvauti geruose darbuose, žmogus gali pasipriešinti Dievui ir geriems darbams. Jis gali sukti į vieną pusę, gali nuspręsti eiti į kitą pusę, bet jokie žmogaus sprendimai nepakeis Dievo valios, kuri yra sumanyta kūrinijai ir žmogui. Vienas biblinis pavyzdys, jis yra aprašytas pradžios knygos 37, 8, 9 skyriuose. Mes jų neskaitysime, nes ko gero jūs ištiktų šokas. Ar ne? Skaitam? Papasak. Yra drąsių tarp mūsų, ačiū Dievui. Ja, aš papasakosiu. Bus greičiau. 37, 9 skyriuose yra aprašoma vieno iš Jokūbo sūnų Jozapo istorija. Tai istorija tiems, kurie skaitė Bibliją, turėtų būti gerai žinoma. Savo dienų pabaigoje Jokūbas sulaukė sūnaus. Ir kadangi tai buvo jo senatvėje gimęs sūnus, jis be galo jį mylėjo. Labai brangino, labai mokino. Stengėsi aprengti gražiau šiek tiek negu kad kiti. Žinot, vyresnieji buvo jau labiau tokie darbininkai, o tas paskutinis buvo labiau toks lepunėlis, kur visiems darbas teko, o jam jau biški prie namų, jau geresnis maistas ir geresnis mokslas. Ir galų gale atsitiko taip, kaip jūs atsimenat, kad Juozapas dar ėmė sapnuoti sapnus ir kalbėti broliams, kad ateis metas, ir jisai valdys savo brolius, kurie buvo ir protingesni, ir vyresni. Ir broliai dėl to supyko. Jie nepanoro, kad Juozapas juos valdytų, nepanoro nusilenkti tam, ant kurio jo pyko vien dėl to, kad tėvo dėmesio jam buvo skiriama daugiau. Ir kągi, broliai pyko, nemėgo, nežaidė su Juozapu savo laiku, galų gale nusprendė jį pražudyti. Pardavė, norėjo nužudyti, bet persigalvojo ir galų gale sako, kokia nauda iš jo mirties, davai geriau parduodam jį į vergiją, bent pinigų gausi. Ir pardavė jį į vergiją. Ir taip jau atsitiko, kad dėl to paties sugebėjimo garsiai kalbėti apie sapnus, jūs prisimenat, Juozapas nusirito į gyvenimo dugną. Jisai tapo vergų tarnu, galų gale buvo pasodintas į kalėjimą. Ir ilgus metus prabuvo kalėjime.
Bet vat negalėjau susilaikyti, nekalbėdamas apie sapnus. Ir šitas sugebėjimas galų gale jį iškėlė į faraono pavaduotojus, į antrąją poziciją Egipto karalystėje. Ką šitą istoriją liūdė? Matot, Dievo buvo numatyta, kad Juozapas valdys savo brolius. Jis bus aukščiau už visus kitus. Ir brolių pastangos šitą tiesą panaikinti, pasipriešinti jai, kaip tik ir padėjo jai išsipildyti. Dievo tikslas vis tiek įvyko. Nežiūrint to, kad žmonės darė daug dalykų, kad tam sutrukdyti. Ar Juozapas būtų valdęs savo brolius, jeigu broliai nebūtų priešinęsi jo sapnams, jo pranašavimams ir regėjimams? Taip, Juozapas vis tiek būtų priekyje buvęs, vis tiek būtų tapęs savo brolių valdovo. Bet viskas įvyko būtent taip, kaip įvyko. Dievo tikslas buvo apreikštas, jis žinomas, ir niekas negalėjo jo be pakeisti, kad ir ką žmonės padarytų. Taip vyksta su mūsų gyvenimais, su mūsų kūrinėje ir su mūsų asmeniniais gyvenimais. Visą tai kalbu tam, kad mes bent šiek tiek įsivaizduotume, kaip viešpats Dievas valdo šito visuotinio arba bendruoju valdymo būdu. Valdo visą žemę, valdo visą žmoniją, valdo kiekvieną tautą atskirai ir visas tautas bendrai. Apie tai dar šiek tiek vėliau pakalbėsime. Dabar antras valdymo būdas, kuris yra labiau aktualus mums, kadangi yra arčiau mūsų. Galima sakyti, kad Dievas valdo asmeniniu arba konkrečiu būdu. Ir va šitoj vietoj, jūs reikia atsiminti, Dievas žino mus. Dievas pats iš savo malonės leido mums gimti ir tam tikrą prasme sukūrė mus. Dievas sukūrė mus. Dievas numatė visą, kas mes tokie esame. Dievas leido mums ginti būtent su tokiom savybėm, būtent su tokiu kūnu, būtent su tokiais kompleksais, kokius mes turime, ir su tokiais sugebėjimais, kuriuos mes turime ir galime išsiugdyti dar. Visa tai sako Psalmė 139, jeigu kas norit, paskaitykit namuose. Ten Dovydas šaukia ir sako, Dieve, tu esi nuostabus, tu pažinai mane dar negimusi. Tu mane nuaudėjai ir visą mano gyvenimą žinojai. Vieną citatą vis dėlto pacituosiu iš pranašo Jeremijo knygos 1 skyriaus 4-5 eilutė sako apie pranašą, kuris iš pradžių dar nebuvo pranašas, kai jame tai vaikas buvo. Bet viešpats apie jį sako, pažinau tave, pašventinau tave ir paskyriau tave. Pažinau tave dar negimusi, pašventinau tave ir paskyriau pranašų tautoms. Pranašas Jeremijas dar motinos įščiuose jau atsinešė jam Dievo duotą, taip vadinamą valią arba likimą. Tai yra vadinama likimu. Ir kiekvienu atskirai žmogumi Dievas rūpinasi. Kaip minėjau, Dievas stebi, Dievas žino ir Dievas imasi veiksmų kiekvieno atskiro žmogaus atžvilgiu. Dievas rūpinasi ir saugo, su kuo tai galima pavaizduoti. Nu, įsivaizduokime mūsų valstybės tvarką tam tikrą. Mūsų valstybė mus visus saugo, ar ne? Kai kuriuos saugo po to, kai kažkas atsitinka, mes būname tarkim, apiplėšiami, tada atbėga sargai ir padeda atstatyti teisingumą. O kai kurie taip, tarp mūsų yra saugomi prieš tai, kaip kas nors atsitinka. Yra kai kurie žmonės, kurie vaikšto su asmens sargybiniais. Kam reikalinga asmens sargybiniai? Kad pašalintų visus galimus atsitiktinimus ir apsaugotų žmogų dar iki vykstant kažkam tai, ar ne? Panašiu būdu Dievas elgiasi ir su žmonėm. Tie, kurie yra svarbus, ypatingai svarbus tam tikruose jo darbuose, tos Dievas apsupa ypatingą savo apsaugą, ypatingą savo malonę. Ypatingai svarbus Dievo žmonės gali lydėti ženklai ir stebuklai kiekvieną dieną.
tie, kurie mes nesame tokie svarbus tame galingame Dievo plane. Dievas saugo, bet be ženklų ir stebuklų. Bendraja tokia savo rūpesčio ir apsaugos tokia zona yra apsupęs, ar ne? Kurie iš jūsų nusivylėte dabar išgirdę visą tai? Turėjo kažkam sukirbėti kirminas toks. Aš nesu svarbus. Aš netoks svarbus. Dievo apsauginė aplinkui mane nelaksto. Aš nematau ženklų ir stebuklų. Nu? Dievas visus savo vienyje. Jo, bet vieni yra svarbesni, kiti netokie svarbus, manau. Ir šita, ir mums reikia tą žinoti, mylė. Jeigu nori būti svarbiu Dievui ir matyti jo ženklus ir stebuklus, matyti jį, tiksliau, matyti save einant jo artume, yra receptas. Būk uolus vykdyti Dievo valią. Kuo bus uolesnis vykdyti Dievo valią, tuo arčiau matysi Dievą. Ir tuo labiau matysi jo angelus tavęs globojant. Biblijoje atsimenat kokiu nors svarbių Dievo vyrų, kurios lydėjo ženklai ir stebuklai? Pasakykit garsiai. Danielius. Petras. Ir dar kai kurie. Ir noriu paminėti, pranašas Elijas buvo be galo svarbus vyras. Jį lydėjo ženklai ir stebuklai. Jis yra tas, kuris pasakė, tegu žaibas sunaikina va šitas 50 kariuomenės vyrų, kurie atėjo juos suimti. Po kelių valandų vėl pasakė, tegu žaibas trenkia šitos 50 vyrų, kurie atėjo mane suimti. Kiek iš jūsų norėtume tokie būti? Kitas galingas vyras buvo pranašas Eliziejus. Jis vieną dieną ėjo, kadangi buvo praplikęs, panašus į mūsų. Nesakysiu ką. Šita. Ir išbėgo būrės vaikų, kuris pradėjo iš jų tyčiotis. Sako, plikis, tai tu durnelį, tu dievo žmogau. Ir pranašas sako, tegu jūs sudrasko lokys. Iš miško išbėgo du lokiai ir sudraskė visą tą būrį vaikų. Kiek iš jūsų norėtumėte tokiu būdu apginti savo vertę ir savo padėtį Dieve? Ar nebūtų faina, kas nors metė akmenį pas mūsų į duris, ranka plumpti nukrito? Pasakė kas nors žodį prieš jūs, plumpt ir negyvas. Visi kiti matė aplinkui ir sako, va čia tai žmonė, va Jėzaus Kristaus vardu užsičiau, tyli dvi savaitės. Atsiminat, apaštalas Povilas tą padarė. Kada vienas amžinai prieštaravo jam, liūdijant vienos salos valdovui, Povilas susinervuoja ir sako, užsičiauktų dievo kelių šitas iškraipytojau, jo. Štai tu kurį laiką būsi aklas. Ir aklas. Karalių žiūriu, kas dedasi. Va čia tai dievas, va čia tai bent. Bet noriu priminti. Pranašas Elijas gyveno tokiais laikais, kada jis galvojo, kad jisai tarp 5-6 milijonų žmonių tautos yra vienintelis tikintysis. O kiek tikinčiųjų buvo iš viso? 7000. Vyrų. Nu, moterų gal buvo dar tiek. Buvo apie 21 tūkstantis. Tikinčių žmonių. Ir jis buvo vienas, tas, kuris nuoširdžiai siekė daryti Dievo valią. Jis buvo be galo svarbus asmuo tam, kad įvykdytų Dievo darbą. Pranašas Eliziejus, tikinčiųjų nebuvo ką daugiau, kada jis pradėjo savo tarnavimą. Kada apaštalas Povilas ėjo į pagonių kraštus ir skelbė Evangeliją, tarp jų nebuvo ne vieno tikinčių Kristumi. Ar jie buvo svarbesni už mus? Matot, jeigu norime būti svarbus, mes turime iš tikrųjų nuoširdžiai artintis prie Dievo patys ir uoliai vykdyti jo valią. Amen. Koks yra Dievo tikslas visai kūrinyje? Kai kurie šnipžda, tai girdžiu teisingai šnipžda. Viskas suvienys.
koks yra Dievo tikslas atskirai žmogui? Būti šventu, ne? Ir šita ar gali kas nors sutrukdyti Dievui pasiekti savo numatytą į tikslą? Laiškas Filipiečiams, 1:6, ką sako? Nepamenat, kas sako, kai kurie mintinai mokėjot kažkada. Apaštalas Povilas per šventąją dvasią ir tas šventosios dvasios, jisai sako, tas, kuris jumise pradėjo savo gerąjį darbą, ji ir užbaigs iki Kristaus dienos. Ir bangėja, dėl ko tas yra kalbama? Ką noriu to pasakyti? Jeigu mes turime supratimą apie tai, kokį tikslą Dievas yra numatęs kūrinyje, jeigu mes turime supratimą apie tai, kokį tikslą Dievas yra numatęs mums asmeniškai kaip žmonėms, ką mes turėtume daryti? Aš nekalbėsiu toliau, kol jūs nepasakysit, ką mes turėtume daryti. Nu, vienas sako, dainuoti turėtumėm. Kiti sako, šokti turėtumėm. Ką dar? Priimti tai yra. Ką? Paklusti. Nesipriešti. Vadinam, tai turi būti. Taip. Matot, noriu, kad aiškiai suvoktumėm. Dievas myli paklusnius vaikus. Taip, kaip mes mylime paklusnius vaikus. Nori gauti iš savo tėvų dovanų, pagyrimo, gerų žodžių, meilės, bučinių, apkabinimo. Ką reikia daryti? Uoliai vykdyti tai, ką tėvai sako, švelniai pagarbiai kalbėti su tėvais ir mandagiai paprašyti to, ko tau reikia, ar ne? Ir tėvai padarys viską, kad apdovanotų tave. O kodėl tėvai yra pikti, nepatenkinti, niurzga, bara, priekaištauja? Dėl to, kad paprastai vaikai negirdi. Vertinant mūsų pačių gyvenimo patirtį, kiek iš mūsų galime pasakyti, kad esame švaresni Dievo akivaizdoje labiau, negu kad buvome prieš metus, prieš 2 metus, prieš 3 metus. Kiek esame švaresni šiandien, negu kad buvome prieš savaitę? Kiek esame uolesni Dievui šiandien, negu kad buvome prieš metus? Matot, kokia problema? Jeigu mes žinom ir nedarom, tai ko mes galim sulaukti iš tėvo? Amžino sakymo, vaikeli, nu, eik į tą pusę, ten aš noriu, kad tu eitum, va ten noriu, į šventumą noriu, kad tu, o kur tu varai? Tik nusisuko tėvas vaikas, į kitą pusę. Prie dalykų, kurie sutepa, kurie yra nešvaros, kurie yra negeri, ir sako, jū, išsiveržiau iš tėvo varžtų, štai aš laisvas, galiu daryti, kas man patinka. Aleliuja, Dieve, aš laisvas Kristuje. Mano nuodėmės man atleistus. Matot, yra galingas procesas. Upė teka ir mums bus labai lengva, jeigu mes tekėsime pasroviui ten, kur Dievas yra numatęs. Jeigu mes priešinsimės ar sąmoningai, ar nesąmoningai priešinsimės Dievo valiai, Dievas valdys mus. Jis pažįsta tave asmeniškai ir jis darys viską, kad tu patektum į tą vietą, kur tu turi būti su visa savo netikūnu. Bet ir sąmonė. Mūsų sąmonė turi būti sustyguota pagal Dievo valią, pagal Dievo tiesą. Ir jis daro ir daro savo reikalingą darbą, kad mus padarytų tokius, kokiais nori matyti, pagal savo paties sumanimą.
Todėl ko mums reikėtų melstis visą tai žinom? Melstis, kad Dievas įdėtų į mūsų širdis, pats įdėtų į mūsų širdis norą paklusti jo tikslui, norėti įgyvendinti šitą tikslą. Apaštalas Petras vienoje vietoje sako, jūs gyvenate pagreitindami Dievo karalystės atėjimą. Jūs greitinate Dievo karalystės atėjimą. Kokiu būdu įmanoma pagreitinti Dievo valios įvykdymą, Dievo karalystės atėjimą? Tik tai tuo, kad mes patys gyvename, judame. Taip, mes meldžiame, mes veikiame, mes vykdome pažintąją Dievo valią. Nepatikėsit, nedaug beliko, pusvalandį. Ir džiaugitės. Kągi, mylėjai, dabar viską darysime greitai. Esminės tiesas pasakiau. Būtų gerai, kad jūs išgirstumėte likusius dalykus, nes kitu atveju teks kartuoti tai ateinantį sekmadienį ir šitą, ir bus dar sunkiau sakyti. A, aš jau girdėjau, aš jau žinau. Taigi, mylėjai, Dievas, dar vienas keletą tiesų, kurias noriu pasakyti, vėlgi mūsų visų žiniai. Ar jūs meldžiatės, kad ausis būtų atviros? Jau pradėkit melstis. Dieve, duok man, jeigu duok, kad aš girdėčiau, kad neužsidarytų ausis. Žinot, ant ausų nukrenta vartai tokie. Ir girdi tik tai savo mintis po kurio laiko. Todėl melskitės, kad ir mane išgirstumėt. Taigi keletas esminių dalykų, kuriuos dar noriu paminėti. Pirma, Dievas lemia tautų gyvavimą ir jų likimus. Apaštalų darbuose 17 skyriuje 26-27 eilutės mums sako, kad Dievas pats savo valia nustato tautoms jų apsigyvenimo vietą, ribas ir laikotarpius. Dievo valioje tauta arba gyvena, arba išnyksta. Jeremijo pranašystės 18 skyrius kalba štai tokias tiesas. Dievas sako, kartais aš grasinu tautai, kad ją sunaikinsiu. Bet jeigu jie atgailauja ir grėžiasi nuo savo piktų darbų, aš atsisakau to pikto, kurį buvau tautai numatęs. Kaip jūs manote, kokiu būdu Dievas pasiekia tautos sąmonę? Gali būti įvykiais. Bet tiesa apie tai, ką tautai reikia daryti, ateina per žmonės. Per tikinčius, per Dievo tiesą suprantančius žmonės. Ir nebūtinai per religingų žmonės, bet šviesa gali būti paskleista ir per politinį veikėją, per ekonominį veikėją, per išminčių kažkokį, kuris nebūtinai sako, kad o Dievas, Dievas, Dievas ir vien tik Dievas ar dar kažkas tai tokio. Dievas suranda būdų, kokiu būdu paskleisti šviesą. Kartais Dievas sako, toliau skaitau pranašo Jeremijo 18 skyriaus ištrauką, sako, aš pažadu tautai ir karalystei ją statyti, tvirtinti. Bet jei jį daro piktą ir neklauso manęs, tai aš susilaukau nuo to gero, kurį buvau pažadėjęs padaryti. Vertinkime savo tautą Lietuvą ir Lietuvos valstybę. Kažiu, koks likimas yra lemtas Lietuvai, ką Dievas daro su Lietuva. Dar viena tiesa, ką mums reikia žinoti iš bendro Biblijos pažinimo, kad tautos yra Dievo įrankis Dievo valiai įvykdyti. Tautų pagalba, kaip tokių, kaip atskirų vienetų pagalba. Dievas baudžia, Dievas laimina. Dievas vykdo savo numatytusius procesus visoje žmonijoje ir kartais netgi visoje žemėje. Ir tai, ką mes skaitome Biblijoje, visų pirma, mes skaitome apie tautas, kurios supa Izraelį. Tai yra artimųjų, rytų, regiono tautos visos. Ir jomis remintis, jų istorija remintis, mes galime sekti ir visos žemės istorija. Ir Dievas yra mums davęs Lietuvą savo paties valia. Dievas mums yra davęs galimybę gyventi būtent šitam nuostabiam krašte. Ir būdami šitos valstybės ir šitos tautos atstovai. Ar mes turime Dievo akivaizdoje kažkokią pareigą ar ne? Tautos atžvilgiu, valstybės atžvilgiu, kaip žmonės. Mes turime pareigą savo valstybei ir savo tautai. Ir tai yra Dievo valia, tai ką sakysiu jums. Ir po to, kai jūs išgirsite ir nedarysite to, kas yra jums pasakyta, jūs būsite kalti prieš Dievą nepaklusnumu. Todėl tai, ką sakau, yra svarbu. Svarbu jums išgirsti.
Kada Dievas sukūrė savo paties tautą Izraelį ir leido jiems įkurti savo valstybę, atėjo toks metas, kad tauta ne visada klausydavo savo pranašų, ne visada klausydavo Dievo ir laiks nuo laiko darydavo nuodėmes. Ir viena iš nuodėmių buvo ta, kad tauta užsimanė turėti savo valdovų karalių, taip kaip ir visos kitos tautos aplinkui. Ir Dievas aiškiai apreiškė per pranašą Samuelį, kad tai buvo tautos nusikaltimas. Pasiklausykime tai, ką sakė Samuelis tautai. Tauta sakė Samueliui, melsk už savo tarnus viešpatį savo Dievą, kad nemirtume. Nes prie visų savo nusikaltimų pridėjome dar vieną prašydami savo karaliaus. Samuelis atsakė tautai, nebijokite. Tiesa, jūs nusikaltote, tačiau nepaliaukite sekę viešpatį ir tarnaukite jam visą širdimi. Nenukrypkite prie tuščių dalykų, kurie negali duoti naudos, nei išgelbėti, nes yra tušti. Viešpats neatstums jūsų dėl savo didžio vardo, nes viešpačiui patiko išsirinkti jūs savo tautą. O dėl manęs tai taip nebus, kad aš nusidėčiau prieš viešpatį, paliaudamas melstis už jūs. Nebus, kad aš nusidėčiau prieš viešpatį, paliaudamas melstis už tautą. Taigi, Dievas leido mums tikintiesiems gyventi mūsų tautoje, mūsų žemėje. Ir tokia yra jo valia. Ir mūsų atsakomybė yra visų pirma gyventi, būnant ištikimiems Dievui kiekvienam asmeniškai. Tuo labiau, kad Dievas garantuoja, sako, aš tave pažįstu ir saugau. Aš nuvesiu tave į tau numatytą į tikslą, tik būk drąsus, nebijok, būk uolus ir daryk Dievo darbus. Tai vienas iš dalykų, mums gyventi teisiai. Antras dalykas, melstis už tautą, melstis už valstybę. Ir jeigu prisiminsime, kad tautos yra Dievo valios vykdytojai, visame pasaulyje, bet kurios atskiros tautos. Keletas dalykų, kuriuos mums reikėtų apmastyti. Ar mes lietuviai ne vieną amžių, nežinau, ar galima sakyti amžių, amžius yra 100 metų, ar mes lietuviai ilgus metus praleidę, jei ne vienoje okupacijoje, tai kitoje okupacijoje? Ar mes turėtume nekęsti okupantos, okupuojančios tautos? Jeigu mes būsime pavergti, arba buvome pavergti, ir ar būsime pavergti, ar mes turėtume nekęsti bet kurio atskirio pavergėjo žmogaus? Aš turiu galvoj, visai neseniai, tarkim, mes sakėme ir sakome, kad buvome pavergti rusų. Ar mes turėtume nekęsti rusų kaip pavergėjo? Jeigu mes atsiminsime, kad tautos vykdo Dievo valią ir užkariavimai, nukariavimai, tam tikri įvykiai yra leisti Dievo, arba kaip palaiminimas, arba kaip bausmė. Ar mes turime nekęsti ruso, kuris atėjo ir vykdo Dievo valią? Ar mes turime nekęsti lenko, kuris kyla ir vykdo Dievo valią mūsų atžvilgiu? Ar mes turime nekęsti juodaodžio kokio, arba kiniečio, ar dar kas nors, kuris atvažiuoja čia į Lietuvą ir ruošiasi čia apsigyventi, užimdamas mūsų vietą, arba mums priklausančią žemę? Jie visi yra Dievo valios vykdytojai. Svetimi žmonės į Lietuvą atvažiuoja ko? Iš esmės yra dvi pagrindinės priežastys. Į Lietuvą žmonės gali plūsti, svetimtaučiai turiu galvoje, plūsti dėl to, kad Lietuva yra labai gera gyventi. Taip kaip žydams Dievas kažkada pasakė, jeigu jūs klausysite manęs, tautos žiūrės į jūs ir sakys, wow, va čia tai tauta, kokie fantastiniai įstatymai, kokia nuostabi žemė, kokia nuostabi tvarka. Ir mes norim šitų dalykų. Ir jeigu mes norim, važiuojam ten gyventi visų pirma, arba mokykimės iš jų ir tvarkykimės taip, kaip jie tvarkosi. Taigi žmonės į Lietuvą gali važiuoti ir plūsti dėl to, kad čia yra gerai gyventi.
teisingumo prasme, saugumo prasme, klestėjimo prasme. Bet ar Lietuvoje taip yra? Antra priežastis, pagrindinė priežastis, dėl ko svetimtaučiai ir kiti žmonės gali plūsti į Lietuvą. Tai yra galimybė pasinaudoti tais lobiais ir turtais, kurie Lietuvoje yra. Tai yra pigi darbo jėga, tai yra žemė, tai yra kažkokia nauda, kurią gali rasti žemėje arba vandenyje. Tai yra besarmačiai valdininkai, kurie yra paperkami, kurie yra sukčiai ir vagės patys savaime. Su jais galima susitarti ir galima išnaudoti vietinius žmonės ir vietinę žemę ir vandenis ir pačią valstybę. Ir žmonės važiuoja čia, nes Lietuviai yra, atsiprašau, kvaileliai. O kvaileliai dėl ko? Dėl to, kad nepažįsta Dievo ir negyvena taip, kaip yra teisinga. Taigi, ar mes turėtume nekęsti tų, kurie apsigyvena šalia mūsų? Ar vis dėlto juos priimti svetingai ir juos laiminti Dievo vardu? Ir jeigu tik įmanoma pasimokyti iš jų? Nes iš tikrųjų svetimtaučiai tautoje arba tarp mūsų žmonių yra arba palaiminimo ženklas, arba prakeikimo ženklas. Ir mums patiems tenka nuspręsti, ar tai yra prakeikimo ar palaiminimo ženklas mūsų tautai. Ir mūsų begyvenančių čia ir dabar Lietuvoje tam tikri atsakomybė ir dalykai, kuriuos pakartosiu, kuriuos reikia žinoti mums. Mūsų kaip tikinčių Dievo vaikų pašaukimas ir pareiga yra asmeniškai gyventi teisingai, aktyviai ir drąsiai. Teisingai, aktyviai ir drąsiai. Tikinčių pašaukimas yra ir pareiga yra skelbti Kristaus Evangeliją žmonėms. Ir paskutinis dalykas, tikinčių pašaukimas ir pareiga yra melstis už tautą. Melstis už tautą. Puikus pavyzdys yra pradžios knygoje aprašyta istorija apie Sodomos ir Gomoros išgelbėjimą. Ar atsimina tokia istorija Biblijoje? Sodoma ir Gomora buvo išgelbėti nuo sunaikinimo. Nebuvo? Ne. Buvo išgelbėti. Ar žinot, kodėl buvo išgelbėta Sodoma ir Gomora? Nežinot? Aš šiek tiek juokauju, žinoma. Sodoma ir Gomora galėjo būti išgelbėtos. Šitie regionai, visi miestai ir aplinkui buvusios apylinkės. Tik nebuvo žmogaus, kuris melstųsi už juos. Nebuvo žmogaus, kuris darytų įtaką vietos gyventojams teisingume tiesiogiai. Abraomas, kada meldė viešpatį pasigailėti Sodomos ir Gomoros, jūs atsimenate, jis rūpinosi savo pusbroliu, vat kaip lietuviams labai svarbu yra. Nu, mano vyras, mano žmona, mano vaikai, nu ir tiek užtenka, viskas, visi kiti bala nematė. Bet va, mano broliai, pusbroliai išgelbėt viešpatį, ne? Abraomas irgi sako, mano brolio vaikas ten gyvena. Viešpatie, gal ten bus 10 teisiųjų, gal brolio šeima yra tikintis, negi tu visą miestą sunaikinsi. Viešpats sako, nu tiek to, išklausiau tave, nesunaikinsi. Jeigu ten bus 10 teisiųjų, Sodoma ir Gomora gyvos toliau, darydami savo nuodėmes ir nusikaltimus. Ir girdit mane? Neatsiminu vardą vaiko. Parašyčiau pasiklausyti. Ar matote, dėl ko banditai gyvena šalia mūsų? Ar matote, kodėl plėšikai, pijokai, visokie kitokie neteisybė darantys žmonės gyvena šalia mūsų? Matote, kodėl? Tik dėl to, kad teisiųjų dar yra. Tik dėl to, kad yra žmonių, kurie myli Dievą ir myli tiesą. Tik dėl to gali gyventi banditai, alkoholikai, narkomanai, mafijos tėvai visokie ir sakyti, mes esam pasaulio valdovai, mes esam kieti, nieko panašaus. Jie yra gyvi tik dėl to, kad yra tikinčių žmonių dar šito žemėje. Lietuva dar egzistuoja tik dėl to, kad yra tikinčių žmonių Lietuvoje. Ir kada tik tai Lotas bus išvestas iš Lietuvos, Lietuva bus sunaikinta. Ar girdite tą sakau? Viešpaties vardu. Tai tik tikinčiųjų skaičius
bus toks Lietuvoje, kad nebedarys jokios įtakos, lietuvių kaip tautos ir kaip valstybės jų neliks. Nes neteko prasmės Lietuvos buvimas, nieko gero tai nebėra. Tai yra tuščia vieta, skaudulys. Viena tamsa ir viena nelaimė. Todėl, va ta atsakomybė mūsų, melstis už Lietuvą, melstis už tautą, jinai yra didžiulė. Ir kaip pranašas Samuelis sakė, aš nenusidėsiu tuo, kad nesimelsiu. Noriu atkreipti mūsų visų dėmesį. Dievas padarė mūsų tikinčiais kam? Vienas iš dalykų, kad mes melstumėmės. Ir pamatytumėm savo tautą, pamatytumėm savo valstybę, pamatytumėm kitas tautas šalia, pamatytumėm galų galę visą pasaulį ir mažų mažiausiai pradėtumėm melstis. Kada mes meldžiamės, jūs prisimenat, Dieve, tai ateina tavo karalystė ir tai vyksta tavo valia kaip danguje ir žemėje. Atsimenat tokį dalyką? Aš bijau, kad mes nesimeldžiam. Tai vyksta tavo valia. Tai yra galingi žodžiai. Kada aš sakau, viešpatė, tai vyksta tavo valia. Galingas dalykas. Taigi, pabaigai. Noriu pabrėžti kelias mintis. Dievas visą sukūrė. Ir Dievas visą valdo. Ir Dievas veda į savo numatytą į tikslą. Dievas tave sukūrė. Ir Dievas tave veda į savo numatytą į tikslą. Priklausomai nuo to, kaip mes einame, mes būsime arba palaiminti, arba sudrausti ir labai nesidžiaugsim. Kaip ten bebūtų, kiekvienas tikintysis Dievo akivaizdoje, vadinantis save Dievo vaiku, jis turi pašaukimą ir atsakomybę gyventi teisiai, vykdyti Dievo valią. Melstis už save, melstis už savo artimus, bet ne tik tai. Melstis už tautą ir melstis, nu, plačiai kalbant, už visą pasaulį. Ir tai yra mūsų darbas, tai yra tai, ko Dievas nori iš mūsų. Ir ties tuo noriu sustoti.